Mariau, šios dienos varžybose Kailių komandoje debiutavo naujasis treneris. Ir na, iš tiesų varžybos atrodė, kad bus prisvilęs blinas jam. Nu, tačiau vis dėlto pavyko išplėšti pergalę. Kadangi Žalgiris buvo, kaip sakoma, lygos rekordą pamušęs, atleido po 2 rungtynių. Man jau buvo mintis po 3 kėlinio jau sakyti, kad nebereikia, bet čia taip jokių formų žinojau, kad truputį eksperimentavom 3 kėlinio eigoje, kas visiškai nepasiteisino ir tad gavom vargti 4 kėlinį, kad laimėti. Taip kad šiek tiek tas blinas prisvilo, bet manau ateityje vis tiek kažkas bus tik į gerą pusę. Taip kad tobulėti yra dar daug. Na, naujajam treneriui Giedriui Glikmanui suteiksite daugiau laiko apsiprasti? Ne, tai žinoma, suteiksim daugiau laiko čia. Taip, aš manau, kiekvienam treneriui reikia kažkiek laiko, kad susipažintų su komanda. To labiau komandai kažkoks tikrai juodas debesys yra. Vienas žaidėjas išsigydo traumą, kitas gauna traumą. Surandu naują žaidėją, jis išvažiuoja dėl kažkokių problemų į Lietuvą, tai praktiškai gaunasi. Jis nesusistovė sudėtis, tai nežinau, gal reiks į bažnyčią mišęs užsakyti kokias ar dar kažką. Gal į patį Vatikaną važiuoti? Jo, reikės truputį tą kryptim padirbėti, bet šiaip jo, duosim daugiau laiko, nes kiekvienam treneriui reikia laiko. O šios dienos varžybos varžovai, na, su viena pergale, kaip ir jūs buvo Kyborgai, atrodytų galbūt, na, turėjo būti lengvesnė kova. Na, mes žinom, kad šį sezoną nebėra prieš ką, lengvų pergalių nebesitikime, tai taip, kad tikrai žinojom, kad bus sunku, bet leidom savo šiek tiek paeksperimentuoti, kaip sakoma, vos neprisižaidė. Galima sakyti, išleidot pergalę iš savo rankų. Kas nutiko, ar nuovargis, ar kas, nes jau pergalė buvo taip arti, pirmavote 10 taškų skirtumų, tačiau ketvirtas kėlinys buvo taip blogai sužaistas ir paleidote viską. Na, kaip pasakyt, rungtynės iš tikrųjų buvo pakankamai įtemptos ir taškas į tašką. Po pirmo kėlinio 2 taškais pirmavom, po 2 buvo lygų. Trečią kėlinį iš tikrųjų sėkmingai sužaidėm, pirmavom 11 taškų ir ketvirtam kėlinį tiesiog galbūt varžovas susikoncentravo, galbūt jie šiek tiek turi daugiau patirties tokiose situacijose, nes mes kaip komanda esam pakankamai nauji. Ir pagaliau susirinkom daugiau negu 5 žmonės, tai rezultatas šiek tiek geresnis, intrigos daugiau buvo. Tiesiog ketvirtam kėliny, galbūt jau šiek tiek gudriau sužaidė, išnaudojo savo stipriasias puses, o mes pradėjom skubėti, visi norėjom gal išlaikyti tą saugią persvarą ir taip reišėjo. Keletas atakų pabaigo neįmetėm baudelių, taip viskas susidėjo ir baigėsi labai nemalonė. Nemaloniai, bet ką darysi, bent jau progresą vis dar padarėme, tai tikimės, kad kitą savaitgalį bus pergalė. Na, jums labai sunkiai sekasi žaisti su komandomis, kurios turi gerus aukštaūgius. Ar neketinate stiprintis priekinę savo linijos? Na, jeigu tik tai rinkoje bus tinkama aukštaūgių, tai su mielu noru priimtume ir tikrai norėtume pasistiprinti. Žinoma, mes savo komandą norime matyti ne tik gerus žaidėjus, bet ir įdomius žmonės, tai jeigu kažkas surasim, tai būtinai pasistiprinsim, nes jau prieš mušę rekordas po rekordo. Varžovai praeitą savaitę vienas žaidėjas 47 naudingumo balus surinko. Šiandien šis neregėtas skaičius 55 ir užsididas, matau, atkovojo kamuolių beveik tiek, kaip mūsų visa komanda. Tai iš tikrųjų vargstam po krepšiu. Na, svarbiausia tai, kad nors ir pralaimite, tačiau geros nuotaikos ir optimizmo neprarandate. Optimizmo neprarandam, nuotaika nepasakyčiau, kad labai gera po tų pralaimėjimų, bet ką darysi, na, nepradėsi įkverkti, judam į priekį.